для себя, что ты вчера получил. Аргавот вакар кашкасам. Хочешь еще больше получить? Ардар нори. Давайте мы еще больше Тумен подарим ему аплодисменты. Чтобы он был обязан все выложить. Подставим его так. По кишкам я такую буду. Спасибо, спасибо, пастор. Дякую, спасибо, дорогие. Дякую, пастору. Приятно быть здесь, приятно Малону быть. Знаете, я тут чувствую себя комфортно. Знаете, я чувствую себя пуйкий, тарси шимон. Для меня это самое главное. Роман, ты свербялся. Знаете, мне нравится находиться в тех местах, там, где мне не нужно кашка вызвать, а поканка быть самим. Кроме того, чтобы быть просто самим собой. Амен. Амен. Вы знаете, мы устали от кукольных спектаклей. Жену от меня с поваргом, но лелю спектакль. Опять же, я говорю, я первый устал. Вельги, ты тип, но тико мэн пермая, мы же пермайся с поваргом, но то сцены. Я первый устал от этих всех вещей. Нет, покажи мне, давайте будем geriau gyvenkim tikrą gyvenimą. И пусть именно из нашей настоящей žmonės, жизни. Лай жмонės, конор, спасися мишму су тикрою гивенимо. Давайте перестанем носить Ляукимес вот эту одежду особого назначения. Знаете, почему мы не носим с вами пиджаки каждый день? Потому что они неудобные. Они дискомфортные. Вот поэтому мы их одеваем по особому случаю. И вот поэтому мы сейчас... Я не вижу никого в пиджаке. Аж как тик ир нематау ни вену, кто из будет со шорку. Все все нормалы сосиринке, амен. Оденься, как ты оделся бы для самого себя. И это точно не пиджак будет. И это яшку, как ты не сверкси шварку. Так вот давайте так жить. Удобно и комфортно. Taip pat ir gyvenkim patogiai ir jaukiai patys savo, mūsų Dievui, savo artimui. Tai kas patogiausia ir geriausia. Вот скоро я вообще не кеды буду ходить носить, а не тапочки. Спортиню, спорбочу совесть, уж не они еще удобнее. Если он сдар потогеснее, аж вы поняли, о чем я имею? Супрадо вот просто быть мене. Удобно и комфортно. Ты гулбу на потогу и рюку, раму. Спокойно, как ты чувствуешь себя в семье. Хорошо, дорогие. Мы с вами вчера копнули в очень уникальную тему, до которой даже нужно дорасти, чтобы только понять, о чем я говорю. А, это не потому, что мы куда-то занырнули какие-то глубины, это потому, что церковь абсолютно не поняла, куда идти. И она пытается, я чуть-чуть напомню, что было вчера, она пытается в этом мире победить. Ji bando šiame pasaulyje nugalėti, ji bando laimėti karą, kurio Dievas niekada neskyrė, kad jį reiktų laimėti. Dievas atėjo, kad išvestų tave, jis išpjovė duris savo krauju ir per kryžių išveda tave iš ten. Mes nenorim išeiti iš šio pasaulio, mes norim daugiau pinigų, atvirkščiai, mes norim daugiau pripažinimo, šlovės, populiarumo, o Dievas sako, kad tai ne tavo pasaulis, ne tavo, eik į mano pasaulį. Как акула, вакар мы супратом и раду пасаули десерос, как приклис и ракаравис и шейменинка само эрдвей, а тут тянтик свячес и мясос габала с бандантис кашки пешквян, и бегей ты патер жовес по полосу и соусума, курю я ее утуэси шейменинка, ей ранекас, и мне позмажался свейкас гали и смейкти там тай жувей, там риклю и галва пейли, речки и сыщгивяна, тик ты ищгивяна, банду ищгивян того сферу, коме дьявас ман ты эцклей, так я жвеюю, и сы... где мы были рождены Саки, и кем мы были рождены. Его, я, даже гивеному, самый аплинкой, кур мяс небольшой, мяс кимир, кас мус только погимде. Родился свыше, он уже победитель. И люди говорят, почему галетес. Библия говорит, я победитель, а я не победитель, потому что ты не кодел в той Библию сфере. Калбама, когда шну галету, я аж не несу когда Бог сказал, ты победитель, он не лгал, и Библия нам не лгал, так почему же я проигравший? Потому что я до сих пор продолжаю держаться за это. И говорит, Бог прийти ко мне, ты прийти ко мне, Деве, ты к мне. Не, ты ту женг пас меня. Я не собираюсь идти туда, где я уже один раз был, и сделал все, и сказал, свержилось. Теперь я хочу, чтобы ты взошел на то камни. Теперь я хочу, чтобы ты ответил пас меня, ушкоптум и кална пас меня. Знаете, как Дьявас, когда Дьявас не селяйдо пас Мозе? Курис кветеси Мозе и сава сфера. Мозе ушкопт, Мозе виска полека и келя. Ты и рад двасный принцип. Теги, сяканте покопа, кас викста толёв. Когда я говорю ему, я сам сказал, прошу, милимасис, любимый, я готов сфера, сферу, покажи мне следующий шаг. И вот он сегодня, следующий шаг, мы идем в следующий момент. Итак, некоторые из вас может слышать, сегодня я хочу кикас подать перемен друг другу бракусу, и я так скажу, те, кто следят за центром, те, кто следят за центром, я бы обе сгирдея кейка, но я хочу подать весь пакет, и не только весь информацию пакет, но я хочу, чтобы ты посинертум реформацию с двася. Итак, тема называется превращение. Превращение. Вирзмас. Сегодня мы поговорим о том, как šiandien pakalbėsim, kaip pakeisti vieną būseną ir pereiti į kitą. Tai yra įmanoma tik tai šventosios dvasios pagalba. Tu negali užsinorėti ir pereiti.
и перейти. Каждый задаст вопрос, тогда kiekvienas užduos klausimą, kaip tai padaryti. Прашом, štai aš noriu. Я nebenoriu, čia noriu. Viską supratau, plaukioti kartu su rykliais nebenoriu. Ir todėl, ką daryti? Dabar mums duota Šventoji Dvasia, tai unikalu. Matot, kad Šventoji Dvasia reikalinga, kad būtų... Manot, kad Šventoji Dvasia reikalinga, kad galima būtų pataškėti svetinimom kalbom? Kaip mano sėkmininkai? Kai tu pakrikštinimas Šventoja Dvasia, tai svarbu ir to reikia. Mes suprantam, kas turimo omeny. Kai kurie žmonės galvoja, o, viskas Dieve, jau viską aš ir gavau. O iš ties kalba, tai tik Dievo virsmo pradžia. Язык, ты tu leidi Dievui šventai dvasiai paliesti tavo liežuvį. Dievas ir tu dabar meldiesi kalbomis. Kas tai? Tai reiškia, jog tu pradėjai eiti šito virsmo pasikeitimo keliu. Dabar jau Dievas turi užimti ne tik tavo kalbą, bet ir kūną, protą. Dabar tu kita substancija, visiškai nesuprantama šiam pasauliui. Lygiai kaip ir tavo kalba nesuprantama tiem, kas tave stebi, taip ir tolesnėje eigoje tavo gyvenimas bus nesuprantamas tiem, kas yra šiame pasaulyje, o tu esi jau kitoj pusėje. Krikščionybėje tu ugnies bijo žodžio virsmas. Tai lyg ir primena burstus, pavirsta, pasikeičia, štai iš skrybelės išlenda zuikis. И вот из шляпы вылез заяц. Знаете, и мы с вами, ir krikščionis nesupranta, абсолютно не понимает, что kad virsmas, pasikeitimas, трансформация, tai yra tas pats. Tie patys žodžiai, nusakantys tą patį procesą. Biblijoje pilna viso to. O mes tik nematom, jau esu kalbėjęs, мы смотрим тик ты, ką нори матити, гирдим тик ты, ка мусо усис, аусис. Ausis kažkas sureguliavo girdėti, aiškinu, tu niekad nematei automobilio markės keli, autobusas, pavyzdžiui, karavan. Vos tik įsigijai mašiną, spėk, tik nusipirkai tokį, spėk, ką iškart pradėti pastebėti. Kelyje, parkavimuose, aikštelėse, karavan. Kodėl? Ką ne karavanų anksčiau nebuvo, jūs ką tik pradėjo gaminti? Aš tik nusipirkau žiek, aplink vien tik karavanai važinėti. Dar tik pasikartosiu, mes įdomus padarai, matom tik tai, ką norim matyti. Tai, kas glūdi mumyse, tai ir yra. Tai, kas yra mumyse, gali būti didelė palaima ir kartu didelis prakeikimas, nes būtent šiuo būdu ir naudojasi šėtonas, kai jisai darbuojasi su mūsų pasąmonė, jis žino, ką ir kokį vaizdą mums įdėti. Ir žinot, kai kurie atėjai bažnyčia, žliumbė, pas jūs nėra meilės. Jie ką tik tai pasakė, ko neturi patys. Nesupratom bažnyčia. Čia pas jūs niekas nieko nepastebi, dėkoju. Tu ką tik pats save diagnozavai. Tu matai tik tai, ką tu pats nešiojasi. Tu matai karavaną, todėl, kad jo pats važinėjai. O kad aplink zuja kitokios markės, tu jas nekreipi dėmesio. Va tik įsigysi beimerį ir sakysi, o kiek aplink tokių patame. Tai tik nedidelis pavyzdys, tai mūsų žmogiškoji psichologija, todėl mums reikia būti itin išmintingiem. Tai reiškia, aš turiu teisę prieš savo kis pasistatyti tokį vaizdą, tą vaizdą, kurį aš matysiu ir į kurį aš pavirtinėsiu, transformuosiu, suprantat? A, vienas žmogus suprato, ačiū Dievui, šlovėjusiu, čia yra vienas žmogus. Попрошичу манчанс. Это не для примера, это для меня. Подокит ман манденс, ты не павиши, ты ман. Я состою из воды. Мано судя домой далис равандо, ман ее реки. Итак, смотри. С чем ты себя идентифицируешь? Суко ту себе идентификуешь, суко ту топатини себе. И ка ту жюри, то ту ир поверси результате. Когда люди приходят и говорят, когда я жмоне сако, че не рамелис. Я говорю, у вас есть любви, у вас нет того, у вас нет всего. Че посюс не рамелис, не рато, не рано, даркашко. Когда приезжают люди. Мать, дыра то кюш, у нее курят вожаева колба. Ir kalba atvirkščiai, čia tokia meilė, čia taip gera. Žinot, kas tai? Tai žmogus nusako savo būseną. Jis nemato nemylinčių žmonių. Jo regėjimas tik tai karavan. Jis мато meilė, meilė, meilė. Он видит любовь, любовь, любовь. Твоё зрение
И когда мне Бог открыл этот принцип, слушайте сегодня внимательно. Сегодня будут заложены некоторые вещи, которые вы все знаете. Ir gėdėjimas man atskleidė šį principą, klauso atidžiai. Šiandien bus tokių dalykų, kuriuos puikiai žinot, bet visiškai nesuprantat. Mes gyvenam ir naudojamės jais, bet niekaip nesuvokiam iki galo. Žmonės žuva dėl pažinimo stokos, suvokimo žinojimo stoka, todėl Dievas mane čia ir paskyrė. Ne kokių nors burtų rodymui. Dievas mane paskyrė, kad aš paaiškinčiau Kristaus kūnui, kas vyksta ir kuria kryptim judėti. Amen. Žiūrėkit, todėl reikia viską įsisavinti, suvokti šiuos principus. Ir tada, kai suvoksi tai, tada kaip Dovydas sakysi, nepasidėsiu nereikalingų dalykų prieš akis. Kodėl? Nes jisai žino, vos tik pažvelgiai, bet sabėjai, aplink iškart vien tik pornografija. Aplink tik tai... Vien tik tai nuogaliai. Kodėl tiek daug nuogų aplink? Kodėl aplink tik narkomanai? Aš pati tematau tik alkoholikus, alkoholiko žodžiai. Suprantat, kaip jums lengva bus išsiriškinti, kas vyksta aplink? Kaip jums lengva vien tik šio prieškimo dėka, jis nuskambėjo prieš 5 minutes. Taip nesunku išsiriškinti, kas esi pats. Tu matai tik tai, kuo ir esi pats. Tuo, ko pats prisisotinės, matai blogį, reiškia ir pats esi toks. Matai visose meilė, todėl, kad tavo protas ir pasąmonė sąmoningai išjungia blogį ir mato išimtinai tik meilę ir gėrį. Ir tai aš pasirinkau, pasistačiau prieš akis. Ir kai žmonės sako, visur velniai, o aš sakau, kur, kas, nematau nieko, mus atakuoja, kas, kur atakuoja? Iš vis pamiršau, kada paskutinį kartą patyriau ataką, ir tai tiesa, žinot kodėl, todėl, kad performau, perjungiau savo pasąmonę, savo dvasę, savo fiziologiją pilnai nematyti. Kas nors supranta? Jei suprasi ir įsisavinsi šią pamoką, tai jau reiškia, tau konferencija įvyko jau dabar, viskas amen, tiesiog čia. Jau tu vien tik tą vieną prieškimą pasiimsi, tu išeisi iš čia, jau dabar gali eiti. Išeisi iš čia visai kitą asmenybę. Jei tu taip pasakysi, Dieve, aš nenoriu tos smegenų lygių. Įdėk tą informaciją į mane ir aš pats save diagnozuosiu. Ir kada tu sėdi sriubaudamas, žinot, ką darė tokiais atvejais Dovydas, ko liūdi mano siela, nagi stot lygiu atramiai, nagi šlovink viešpatį, pamenat? Taip jisai su savim kalbėjęs. Kai Dovydas patekdavo į kokią nors sumaištį, jis atsitokėdavo, jis sako, Greit stot, šlovint greitai, garbint rankas kelt greitai. Suprantat, ką darė Dovydas? Jis performatavo, perjungė save Dievo bangai. Ir dabar jis visą šlovėjai, нес jis nukirpo nuo savęs tos dalykus. Numetė. Kas tai? Što это? Я постепенно Аж полыпсню версту, тампу туа. Prieš savo akis pasistadinamas tik tai, ką nori matyti Dievas. Aš statau, aš apsupu save žmonėm, kai Biblijoje blogai draugyje išveda iš kelio, iškreipia tave. Todėl, kad stebėdamas juos, tu tampi jais. Tau reikia būti ten, kur tu tikrai persikūnysi į kitą substanciją ir ten vyks kitas procesas, apie kurį mes šiandien pakalbėsim. Taigi, su kuo tu save identifikavai? Su kuo sugretinai? Ką pasistatei prieš akis? Arba priešingai, ko nepatraukai iš savo kiračio? Ta tu ir te matysi, tik tai. Matėt, kaip žmogės nes atvykė Ameriką. Amerikos nematė, jie matė tik skausmą griuvėsius. Aš prisimenu savo paršelius. Aš prisimenu savo karvytės. O tu я помню мой курятник. Мешло Паблочес присмеялся. Вистите. Вистите, дети, присмеялся, ищини рердве оче. Я даже не понял, что есть Америка, и ты даже не понял. Ты не осуваки, как сра Америка, ты себя забил сидерный, ты дар весь тебя мотай своего карвес. Todėl, kai kurie susirenka savo mantą ir važiuoja gyventi ten, kur kriuksi keulės, kur smarvė ir jie jaučiasi ten kaip namie, nes tai yra viskas, ką jis mato savo gyvenime ir tuo, kas yra, ir yra tai, ką jis nori matyti iki pat savo gyvenimo pabaigos. Suprantat? Įsiminkit, tai aš tai viskai kalu, kad tai būtų tavyje ir tu suprasom, kas vyksta su mumis. Identifikacija reiškia susitapatinimą, taip žodinas apibrėžė. Susitapatimas, tai susiliejimas. Susitapatinimas, tai pavirtimas.
Susitapatinti, susilieti, pavirsti, tai viena ir tas pats. Ar jūs kada matėt, kad šuo pragyvenė šalia žmogaus 10 metų? Va, šuo 10 metų gyvena pas tave, viską mato šalia tavęs visą laiką, viską mato, ką tu darai, kaip tu žiūri TV, verdi kavą rytais, matai, mato visą tavo rutiną. Ir vieną gražią akimirką šuo atsikelia ir rytą eina virtis kavos. Atsistoja ant užpakalinių kojų ir nueina sa. O tu taip, nieko sa. Кто это на кухне там Kas работает? Ты думаешь, что там какой-то посвистывает что-то? Ir dar švilpauja kažką. Žmona čia, vaikai irgi savo vietose. Eini virtuvėje, ten čia ir šuo stovi. Ką jau verda? Kas čia dabar atsitiko? Žinot, kad tai nerealu. Nes gyvūnai negali viso to atlikti. Bet žmogus visai kita substancija. Žmogus tai asmenybė. Kai šimtą kartų jau buvo rodyta ir kalbėta, kad egzistuoja Mauglį. Tai ne pasaka. Žmonės pabuvę gyvūnų pasaulyje yra daugie liudijimų filmuotos medžiagos. Tokie žmonės pradeda elgtis bendrauti tą gyvūnų kalbą, tarp kurių jie ir buvo išauklėti. Rusijoje yra daug filmuotos medžiagos, kur buvo rasta šunų auklėtų vaikinų ir merginų. Motina narkomanė jos išmetė šiukšlinę pagimdė, ten jie ir buvo išauklėti, šunų kačių auklėti, gauja maitino. Taip jie ir valgė, ką jie valgė, todėl jų ir elgsena tokia kaip ir šunų. Kai aš mačiau tos kadrus, iš pradžių negalėjau patikėti savo akimis, o jau kai peržiūrėjau kelis filmus, buvau šokė, paskui Vokietijoje asmeniškai bendravau su žmogus, kurį auklėjo augino šunis. Jie liūdėjo. Jie, Dievas visiškai išlaisvino, kalbu rimtai, aš žiūriu, kas čia lemia, Dieve mano, kad tik neįsilinguotų galvoju, niekas rankų nedėjo. Atmosfera išskaidrėjo, žiūriu, žmonės išsilaisvina. Ir dar viena moteris išsivėmė ant scenos, jei toksai srautas net, nemalu net apie tai pasakot, aš tik tai nusisukau, aleliuja, ir galvoju, kad tik ne ant kolonėlių, kad tik ne ant kolonėjų, o kai jinai kaip tik tarp jų patakė. Iš pradžių net nesupratau, o tik paskui, kai išvyko į Ameriką, ateina liūdėjimas ir pastoriai man sako, žinai, kas čia buvo? O kas? Sako, tai šunų užauginta moteris, jinai užaugo gatvėje. Ji tiek buvo atstumta, joje gyveno demoniška dvasė ir Dievas ją savo atmosferoje ją valė ir laisvino. O mes tarnai netarti negalim prieiti prie to, per ką praeina kai kurie žmonės. Todėl aš viską patikiu šventai dvasiai, leidžiu jai darbuotis. Tai tik nedidelis liūdėjimas, bet aš kalbu apie tokius dalykus, kurie tikrai vyksta ir aš asmeniškai su to esu susidūręs. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes tik vienintelė substancija žemėje, kuri gimusi pavirsti tuo, kas yra prieš mūsų akis. Jūs to netikit? Žinot, kodėl mes su jumis atvykę į Ameriką galim surasti rusakalbį, net ir nedėdami ypatingų pastangų? Alio. Iš kur tai? Kodėl mums tai pavyksta? Paprastai gali atskirti, štai amerikietis, štai rusas, o ten chocholas. Aš, tarp kitko, pats gimiau Chochlendijui. Chocholas tai ne tautybė, tai sindromas. Ukrainiečiai gyveno Ukrainui, o chocholai ten, kur geriau. Dabar ne apie tai. Kodėl mes atpažįstam? Todėl, kad mes identifikuojame su ta karta, su ta tauta ten, kur mes esame. Mes pradedam atkurti tai, kas buvo prieš mūsų akis. Netikit? Ar pastebėjot, kaip žmogų atskirėte, kuriai denominacijai jisai priklauso, iš kokios jis bažnyčias? Žiūri, sakai, tas tai jau tikriausiai iš tos ir tos. Žiūri viską ir sakai. Идентификация закончилась успешно. Идентификация повико сегминга. Вы заметили, как подсознательно люди... Постебеют, как жмонес по самонес лигю вирста. Не замечая. Не постебедами. Почему дети? По детям это заметно вообще. Если жюрегнете вайкус, то ишкарт постебима. Я ты вайкисти исисавена, как алба, кип эльгеси, кип ренгеси, мотина, тевас. Я ты...
Jie taip išskirtinai pradeda pamėgdžioti, kad ir ką tu besakytum. Jie tavo pokalbių negirdi. Jie identifikuojasi būtent su tuo, kas stovi, kas prieš jų akis, kas matoma, nori tai žinot ar ne. Vaikai sugeria tai, kas esame mes. Jie žiūri į mus. Žmogus yra išskirtinė būtybė. Ir šėtonas, paklausykite įdėmiai, šėtonas tai žino. Jis žino, kad tavęs nereikia. Kaip kartais yra sakoma, velnės sugundė. Viešpatie, aš nusidėjau. Tu nenusidėjai. Tu nuodėmingas, tu tebe nuodėmiauji. Suprantat apie ką aš? Некоторые поняли эту глубину. Dabar tai jau aš buvo stipru, tikrai. Kai kam tai aišku. Oi, nuodėmę padariau. Žinot, jau esu kalbėjęs, mačiau kartą. Mačiau kartą vieną dokumentinį filmą apie tai, kaip Amerikoje rengia galvažudžius, smogikus. Ir vienerius metus iš mokslo pirmūno, geros fizinės parengties vaikino, puikaus elgesio per vienus intensyvaus parengimo metus iš tokio vaikino parengia šalta kraujiška, negailestinga žudika. Žiūrėjau tuos vaizdus, jų negalima žiūrėti vaikam, buvau šokę nuo to, kas vyksta, kaip vyksta toks parengimas. Pirmiausia, mačiau to žmonės verčia žiūrėti realių žudinių medžiagą. Jie žiūri tai, ir taip persiorientuoja jų suvokimas, jų identifikacija. Dabar jau tokiam žmogui, kam nors perrėžti gerklę, yra tas pats, kas papjauti gaidį, suprantat? Jam tai tampa norma. Sekant antrą pakopą, jie prisėda prie kompiuterinių žaidimų. Ir jie rodė, kaip tai daroma. Pirmiausia, jiem įdiegiamas vaizdas. Diegiamas, lyg tol, kol tu visą tai gali žiūrėti ir daugiau net nebemirksi žiūrėdamas, tai matydamas. Toliau jie persėda prie kompiuterinių žaidimų, kurių grafika yra tokia įtaigi, kad atrodo, jog tu tai viską ir darai. Jie persikūnė į tų žmonių vaidmenis, kurie išlaisvina, užima, nugali, užgrobę. Žaidimai sukurti labai realūs ir tie žmonės šiuose žaidimuose dalyvauja jau kaip žudikai. Ir dar vėliau jie pradeda po truputį vykdyti nurodymus įsakymus ir per metus iš normalaus vaikino, kuris nebūtų nuskriaudęs net katės, gimsta galva žudys. Kodėl? Kas tai? Kodėl jisai taip persikėtė? Tai yra tapimas, identifikacija. Iš mūsų visų galima padaryti, ką tik tai nori. Kai ką sako, o, aš to neįveiksiu, tai ne mano jėgo. Tu sakai, pakelk šį akmenį ratą, pakelk tą geležies gabalą. Viens, du, o ne man, tai ne mano jėgo. Žinot, kad streso veikiama žmogaus jėgos, jėgos nesugeba paaiškinti net ir mokslininkai. Žmogus veikiamas streso, tik per keletą sekundžių. Mačiau ir tokius vaizdus, kai vienas vyras pakėlė malūnsparnį, kuris prispaudė jo draugą. Pats pakėlė, ištraukė iš po jo savo draugą. Žiūrėdamas tos kadrus, nepalioviau stebėtis ir buvau šokiruotas to, kas vyksta. Velnias žino mūsų išskirtiniausius sugebėjimus. Mes ne vien tik kaulai raumenys, mes dar ir dvasia. Dvasia gyvenanti kūne. Žinot, mačiau žmonės, kurie griovė sienas. Pramuždavo sienoj. Žiūri, nieko neišsiskiriantis žmogus, o laužo rankas. Suprantate apie ką aš? Perkonstruotą sąmonę, transformuotą žmogus, jisai gali imti viską. Tiek daug dvasinių jėgų saveikauja, veikia jo paties šitas virsmo procesas. Aišku, daugelį atvejų tame įsidalyvauja tamsos jėgos, dabar aš ne apie tai, aš kalbu apie principą, kurį velnias naudoja prieš bažnyčią, prieš tai, kas mes, prieš tai, kodėl mes mirė sirpni, kodėl bažnyčia, turėdami viską, Kristaus koro, pergalė, šventą dvasę, krikštą, jinai nieko negali, yra visiškai neįgali. Žinot, kad tai antgamtiška? Nesupratot. Antgamtiška yra tai, kad bažnyčia, disponuodama visų šių instrumentų palete, yra mirus ir neveiksmi. Kažkas pastatė prieš mūsų akis kažkokį vaizdą.
Ir dabar, nors mes ir viską turim, ko reikia, negalim padaryti net ir menkiausio judesio. Ar suprantat, apie ką kalbu? Atidžiai klausykit, aš kalbu apie mus. Taigi, šio pasaulio dvasios jėga priklauso nuo pavirtimo. Šio pasaulio dvasia neverčia tavęs ką nors daryti. Išmesta iš galvos. Меня заставили что-то делать. Привертя. Меня никто не заставлял. Никас нико не вертя. Тебя никто ничего не заставлял. Дьявол переводит. Никас нико не вертя тебя зрите. Вельнес верчемас. Вельнес под жодис. Сей верчемас из греку куколбос, как памятантис идея. Китай бы сей памятинеет эс идеяс. Мята, яс мята, и ту пасигреб. Сила духа этого мира зависит от превращения. Дух этого мира не заставляет тебя. Не верчя тебя с нико дарить, ики поверчя тебя кашкуа. Слушайте внимательно, знаете? Что духу этого мира не надо. Что посаулю дваси не реки дал покишинеть алкоголю. Ну и жгер, не не гер. Превратить тебя и потом ты не сможешь не выпить. Не не герсю. Я той дваси реки подербец у тебя, поверст тебя. И в том я не обеселикися, не жгерес. Ты темпи то с двасю сдалими поверст, чем оста субстанция. Тебе не береки версти. Ты пац эси пакистас, перверстас. Ты это ищешь? И ты ешки то, матай ты, то нори, и галяусей ту темпи. И потом человек из выпивающего ir tokiu būdu, išgeriančio žmogaus tampa алкоголиком. Patikėkit, per mūsų bažnyčią pereina įvairūs dalykai. Ko tik nebūna, patikėkit. Kai žmogus iš алкоголиko vėl tampa asmenybė, kuri geria ir net negali atsigerti, o tam, kad galėtų normaliai laikyti vairą, galėtų normaliai vairuoti. Ir suvokit, kokios yra алкоголизма стадijos. Kol neišgeria dreba, vos tik tai gavo alkoholfų, vėl viskas susistiguoja. Nurimo. Vėl su juo galima normaliai kalbėtis. Tai liūdija apie tai, kad žmogus yra pavertas pilnai šios dvasios, pavirtęs ją. Dabar jau jam alkoholis neatsigerimas, jo gyvenimas. Tai yra substancija, kuri tęsia jo egzistenciją. Be to jam bus baltoji karštligė ir košmarai. Kai kas sako, tai demonai velniai. Ne, kartais tai yra jau tavo fiziologija. Organizmui tiek jau organizmas tiek jau persiorientavęs, kad be alkoholio jau nebeišgyvena. Kartais tokiam žmogui reikia ne demonų išvarimo, o jo vidaus organų išgydymo. Patikėkit, visko mes čia matėm. Yra alkoholizmo demonai, o yra tokių, už kuriuos reikia pasimelsti dėl išgydymo, apkabinti ramiai ir drauge paverkti. Taigi pasaulio dvasia paverčia tave tuo ar anuo, ir tada tu kaip vergas nori ar ne, darysi viską. Pavirtimo jėga. Šio pasaulio dvasia niekada ir nieko iš mūsų neverčia, ką nors daryti. Mes patys tai darom, nes mes tuo pavirtom. Tu ieškai to, nes tai jau yra tavyje. Tai nenukrenta ant tavęs. Žmonės, kurie nerūko ir niekad to nenorėjo daryti, ir dūmo kvapas jiems kelia šleikštulį. Ar tu tokį sugundysi cigaretę? Pakeliu blokų sunkvežimį cigarečių, ar sugundysi? Jis to ir nepastebi, jam visai tai neegzistuoja. Bet tam, kas rūko, jisai pastebi kiekvieną nesurūkytą nuorūką po solėliu. Ir visi nenormalų žmonės tarėme. Ta nuoruka pati tave susiranda. Nu ir ku aš taip matau visas jas, o anas nemato. Todėl, kad tu pats esi nuoruka, nuoruka. Ir tu turi pripažinti savo substanciją. Kol tu meluosi ir ginsies, tu vis dar tebebūsi tą nuoruką. O kai pasakysi viešpatį, aš esu paverstas cigarečių dūmų tabako, aš esu tabakas. Aš ieškau to, nes esu tai, prašau Dievę. Aš pripažįstu ir prašau pakeisk mane. Ir šiandien apie tai pakalbėsim, tai bus sekanti viso to pakopa, apie ką mes ir kalbėjom vakar. Jei tai suprasite, Dieve mano, jūs jau čia išeisite nugalėtojais. Šio pasaulio dvasia paverčia tave patiliukais. Jinai neverčia tavęs nieko daryti, jinai tave pakeičia. Tu iš pradžių su draugais. Pamenant, nuo viso ko prasidėjo viskas. Kaip pradėjom rūkyti, kas pamenant, dėl kompanijos, daug užtraukti. Вроде как бы ты же сай нехо
На следующее, через неделю, ты даже посавайтесь, Юр, помершей виска. Да, еще тягу. Посавайтесь, друзья, док дарушся траук. Картишки перебросимся. Наим, кач. Поговорим о них. Судруга, иси, просто стрекалась. Сигаретку. Я говорю о пятидесятниках. Покорцосим, покорбисим. Я говорю о них. Я не говорю о мире. Посмейтесь, сигареты, уж ты траук. Я говорю о харизматах. Колбош, не о посаулечус, колбош, аж о пятикмининкус. Пивко стоит. О пиёс, колбош, о пебролюс, харизматус, сикмининкус. Тикрус мусу бролюс. Поверь, я там родился, я знаю точно, о чем я будь говорю. Будь он ты первиксась. Если кто-то скажет, я скажу. Ты в иллюзии живешь, родной. Я вам реально сразу. Седем, лошим, корто, малути, стоим, мы сунек с нематом. Мы тикри, броли, тикри, потикеки, дождянки мелкут, и решено, ка саку. И каз бандис ман прештарал, ты подсакису дьявени иллюзии. Пасук дик ты каз буво. Ду трис картус, о ю кетверта карта его другу. Очень красиво. Подвел тебя к этому. Nebereikia, tu matai jau tai, ko ir to nori, nes Šėtonas tave prie viso to labai gražiai atvedė. Metė vieną idėją, kitą ir žinot, kaip ir rašė. Kai kas įsitraukė į pornografiją. Pamenat, kada Rusijoje paplito pornografinės kortos? Lošiam kortom, op, mergaitė nuoga, nu kas čia dabar? Negi aš vienas tokiom kortom lošiau, nu... Nieko. Я первый, честно все расскажу. Mes ką sėkmininkų konferencijoje, ar ką? Смотри. Čia mes bendraujam atvirai. Я помню, как подседали ребята на порнографии. Ir aš pirmasis viską atvirai kluoju. Apie save jau tikrai. Žiūrėkit, pamenu, kai vaikinai kliuvo į pornografiją. Kurtytis viena kita. Niekas nieko nepastebėjo. Palošė kartą kito. Paskui kažkokiu keistu būdu kitą kartą sėdint lošti, staiga vienos kortos pritrūksta. O šita pati gražiausia korta pasimetė pas tave. И все понимают, что потом в туалете было попозже. Ну, и viskas aišku, toliau, kas vyko tuolete. Другими словами, дорогие, вы должны понимать, как дьявол нас в это преображает. Kitaip tariant, suprantat, kaip kokiu būdu mus paverčia Šėtonas, perkeičia su alkoholiu. Ta pati procedūra. Iš pradžių dėl kompanijos, iš pradžių pirmas vodkos stikliukas tau buvo nuodas, tu susigrėbi iš nosis, viešpatie Dieve, pamenu viską. Aš normalus, aš ten buvau. Первый стакан водки для меня. Pirmoji stiklinė degtinės man buvo nuodas. Из носа, из ушей, iš ausų, akių ir nosis ten veržėsi, kas tik tai nenori. Aš net negalėjau suvokti, kaip galima, tai ne tai, kad gert, kaip galima uostyti apskritai. Antroji slydo jau profesionaliau, užsėmus nosį. Alio. С хорошим огурцом. И потом проснувшись утром. Trečia su agurkėliu. Кто помнит это? Алло, су геру огурку. А после пробудусь рита, виска соплинка будешь септар огуркой с арпамена. Я пятидесятника говорю. Я баптиста говорю. Месью катверы колбам. Я говорю о нас. Колбу о пятикмининкус, баптистус, о пемусу бролюс, о пемусу иисус, о пясажингу жмонес, курья нори лайсис. Ир пешишейнанте лайсис, мум рике припожинте, кас викста, ар вико мусу гивенимас. Ачу деву, кадис иш лайсина, ачу штей, ка истау дару. Bet jei tu neįeisi, nepereisi jo karalystę, kas supranta, kad tu vėl grįši į tą pačią būseną, iš kurios Dievas tave išvedė. Tu sugrįši vėl, todėl kad tu nepakeitėjai vaizdo prieš savo akis, nepakeitėjai to, kas skverbėsi tavo ausis, tu nepasikeitėjai to, į ką krypsta tavo jausmai, nori to ar ne, jei namas nebuvo užimtas, jis vėl prisipildys to pačiu. Tik 7 kartai daugiau ir labiau. Mes jumis turim suvokti tuos principus, tai ir yra Biblijoje. Tik aš pateikiu viską šio laikiškai. Velnės tavęs neverčia kažko daryti, tu tai darai pats, su draugais, dėl kompanijos, o paskui kalbi, kad tave atakuoja Šėtonas. Aš žinau, visas veikiųjų gėrimų parduotuvė savo mieste, aš žinau. Net ir žinau, kur iš parduotuvė, kur visai nebrangiai važiuojant pro šal galima nusipirkti degtinės. Iš kur visa tai? Niekas to nemato, aš matau, va stovi. Tu žinai visas tas krautuvės, atmintinai išmokai visus porno saitus. Tu išmanai, šaunuolis, esi profas. Net žinai, kaip ten patekti, kad nieks nepastebėtų, viską žinai. Bet viena lieka nesuprasta, tu paverstas jau, tu pats apgaudinėjai save. Tu nesupratai, kur link tai veda ir į ką tu vėliau pavirsi, net neįsivaizduoji, kokią žalą tai atneš tavo šeimai, kokį prakeikimą tai atneš tavo vaikam. Todėl, kad tu niekad neatsispirsi savo būdui, tu paverstas jau, perkeistas. Kaip sutramdyti šį procesą? Tu apie tai ir pakalbėsim. Vy znaete, što
Ar žinote, kad prieš savo prigimtį nepašokinėsi? Pasakykit, ar įmanoma žuvį atpratinti išlaisvinti nuo vandens? Melskis už ją. Ištrauki ją ir sakai, gyvenk, kvėpuok. Žuvies nuo vandens neišlaisvinsi, lygiai taip ir mes. Tai veikia mūsų prigimti, turi tai suprasti. Mūsų nuodėmė niekas nesugundo. Kai mes neriame nuodėmė, yra tas pats, jei žuvis būtų laukusi mėnesį ir tada jau kiek įmanoma daugiau vandens prisikvėpuot. Tada per tave praeis jau ne stiklinė, o visas kibiras, amen. Jau ne pusės cigaretės prireiks, o jau viso bloko. Ausis rūks. Patikėkit, brangiai, aš čia stoviu, esu labai atviras ir sąžininkas. Jei tu toks pat tylutėliai man viduj pritarsi. Linksėsi pritardamas, nes žinau, apie ką kalbu. Mes čia matom tūkstančių žmonių ir jie visi tuo pačiu sindromu, todėl kad aš ir esu čia, kad papasakočiau apie tai. Ir jie sako, pastoriau, ką daryt, brangiai. Procesas, virtimo, pasikeitimo procesas. Taip ir Biblijoje, šiandien paskaitysim apie tai, nepergyvenkit, viską pailiustruosim. Taigi procesas. Žinai, ar žinai, kodėl tu nekenti nuodėmės ir visgi tiesi daryti tai toliau? Todėl, kad ne velnės tai sugundė tave, į tai tave, o tave į tai pavertė. Ir iškart vėl nerdamas į vandenį, supranti, kad vanduo ne tau. Ne tavo, bet visiems tu jį myli, nes žuvis be vandens niekaip negali apsieiti. Nes tai tavo būsena, tu negali gyventi be pornografijos, kartą per savaitę turi ten apsilankyti, negali be degtinės ir kartą per savaitę niekas nežino tos vietos. Žinau tą vietą, žinau tą spintelę, kur niekas nepasiekia, kur neįlys vaikai, ir aš žinau, kur tai, žinau, kur slėpi degtinė, kur tu ją susipylė į Pepsi-Kolos butelį. Žinau, stovi ten nespraitas, nesevenap, žinau tos butelį, žinau tos žmonės, žinau tą dvasę. Ir tu naktį, niekam nematant, geri savo tą 7-up, žinau viską. O kodėl? Todėl, kad aš žinau, kas yra žmogus. Mes per tai praeinam visada, su įvairiais žmonėm. Ir mes mokam atvirai bendrauti. Aš žinau tas vietas, kur paslėpti tie žurnaliai. Aš žinau viską, žinau, žinau. Žinau, kur paslėptos tavo cigaretės pakeliui į darbą ir atgal. Žiūrėk. Taip tylus taiga tapo. Žinot, kodėl man tai patinka? Tai nuo širdį tyla. Šioje tyloje kažkas pradedama suprasti. Tu galvoji taip, o iš kur jis viską žino? Aš pranašiškam srautė gyvenu, arba paprašiau, buvau pats tai praėjęs. Ar kažkas šalia manęs tai perėjo. Ir mes atvirai apie tai pasikalbėjom. Todėl religija niekad ir nieko nėra galėjusi, sugebėjusi pakeisti. Mes galim apsirėdyti, užsisekti visas sagas, bet viduje vis viena gyvens monstras. Mes užšukavom, aprengėm tą monstrą, išmokėm jį šipsotis, išmokėm jį kalbėti. Te laimina tave Dievas, broli. Te laimina Dievas tavo šeimą. O, kokia nuostabi diena. Monstras išmoko gražių frazę, bet viduje, sąžiningai, tebe gyvena monstras. Religija niekad ir nieko nėra išlaisvinusi, jie tik tai gali prislėgti. Religiniai struktūroje egzistuoja tik dvi kategorijos – sąžiningi ir melagi. Rankų uždėjimu paskirtieji. Suprantat, kas nors? Todėl, kad sąžiningi, klausykite atidžiai, žinau, ką kalbu. O tie, kurie profesionaliau išmoko meluoti, profesionaliai stovėti už tribūnos ir sąžiningai meluoti, išskirtinis dalykas. Sąžiningai meluoti. Kai aš eidavau prie tokių ir sakydavau, klausyk, tu taip kalbė apie laisvę, prašau, padėk man. Aš vergas, aš esu priklausomas nuo alkoholio. Aš vergas to ir vergas ano, padėk man, prašau. Štai aš sąžiningas. Ar žinot, kad sąžiningi žmonės tai tie, kurie toje struktūroje ilgai neužsibūna? Labai atvirai, širdies į širdį. Visų pirma, tai jie mato absoliutų melą. Ir antra, jiems niekas negali padėti. Ir jie ramiai išeina, jos paleidžia, jos atskiria, uždedant jų kryžių, apspjaudo ir pasivalo jos kojas. Ir tai daro tokie pat, kaip jie, tik tie, kurie išmoko visą tai daryti slėpdamiesi.
Ir štai nuo ko klausykite atidžiai. Tai mano širdies skausmas, štai nuo ko aš pavargau. Aš šaukiu Dievui, Dieve, duok man žodį, mano broliam ir seserim gatvėje, kurie jau sotus melu, kurie jau pasisotino akių dūmimu, to maskaradu, tų lėlių spektaklių. Duok man žodį, kuris galėtų išlaisvinti mano kartą. Дай мне сердце, которое может коснуться моего слова, которое я могу сказать, жоди, не надо ничего разлагать, коснись мое поколение. Ir nereikia nieko uždėjinėti ranku. Paliesk mano kartą, aš pavargau, matydamas kenčiančius jaunuolius ir merginas, kurie tikrai nuoširdžiai trokšta laisvės. Ir jos metai iš tų struktūrų lauk. Niekas negali atsakyti paprastus klausimus. Aš taip nenoriu. Kas nors padėkit man. Todėl Dievas ir pašaukė tokius kaip aš, arba kaip pastorius Aleksandras. Dievas ragina, kviečia mus ir jūs, kad mes sąžiningai galėtume prisipažinti taip viešpatį. Visi, padėk man. Ir tada Jėzus, pats Jėzus man padėjo, pradėjo aiškinti. Tai iš niekur nenurašyta ir neperskaityta. Tai aš pergyvenau asmeniškai, meldžiausi už tai sumokėta, todėl noriu jums visą tai papasakoti. Kodėl nekesdami nuodėmės vis tęsiam nuodėmiauti? Tai ne šetonas, tai tu pats. Liaukis jį vyjas. Bandėjai vyti lauk šetoną? Na ir kaip pavyko? Klausimas. Jei šetonas paklūs, tava klausyk, prašau. Atėjau tau pagundą, tu viens ir vidury to kažko, ko jau nebeatsuksi, nebesustabdysi, pradedi surašinėti velnius. Visi bandėt klausiu, ar pabėgo? Tai ne šetonas. Tai buvo ne šetonas, o tavo prigimtis. Tu pats. Tu kalbi pats su savim. Šetono nėra apskritai tenai. Ne šalia jisai nesisukioja. Todėl, kad po Adomo nuopolio mumyse buvo pasėta kai kas, kas turi būti nuplauta krauju ir pakeista, kaip parašyta Biblijai. Todėl religija negalėjo ir negali ką nors pakeisti, nes jie nesupranta virsmo jėgos. Religija, religijos dvasia veikia, nesvarbu kokia konfesija, kokie žmonės, visa tai ta pati kaukė. Religija veikia per įstatymo jėgą. Ar suprantat, kas yra įstatymas? Man gaila tų, kurie bando vykdyti įstatymą. Jie net nesupranta, kam tą įstatymą Dievas apskritai kūrė. Dievas jį davė tam, kad tu jį vykdytum. Niekas negali vykdyti įstatymo. Žinot, kad nėra tokio žmogaus. Yra žmonių, kurie bandė jį vykdyti. Ir kaip Biblijoje, tie gali savo teisumu kažką tai ten. Taip jie padarė nuodėmę, visi nusidėjo. Biblija nekalba, kad Mozė nebuvo nuodėmingas, visi buvo nuodėmingi. Visi netekė Dievo šlovės, visi naujasis, senasis, visi abu testamentai. Ir Dievas įstatymą skyrė ne tam, kad tu jį įvykdytum. O jisai duotas tam, kad parodytų, ant kiek žmonija nukrypo nuo Dievo šlovės. Supranta dar? Dar kartą aiškinu. Kai kurie nesupranta, kodėl Dievas davė įstatymą, kodėl Mozė liepė užrašyti. Ir kai Mozė tai atliko, visi buvo šokę. Ir Dievas dar pasakė, laikykitės. Kodėl jis tai pasakė? Ne tam, kad tu įvykdytum jį, o tam, kad tu suvoktum, kad tu nesugebėsi to padaryti. Diagnozė. Žinot, kartais tu važiuoji dideliu greičiu, važiuoji greitkelį. Nerealus greitis. Ir paskui patenki kažkokį vietinės reikšmės keliuką, trauki kokius 40-50, jokių žymeklių, tu net nežinai, kaip čia važiuot, važiuoji 70 ramiai savo, nėra nuorodų ir staiga stop. Jokių nuorodų nėra, kaip važiuot, kokių greičių. Ir staiga tik tai, op, 25 km per valandą ženklas stovi. Ir aš taip, op, Dievas taip ir sako, sūnau, tai aš ir noriu parodyti savo vaikam, kiek yra nukreipta nuo nuorodų. Ne tai, kad steptelė ir dabar viskas jau 25, sako, aš atėjau parodyti ir įrodyti, kad tai yra nerealu tai vykdyti. O paskui aš atsiunčiau savo sūnų, kuris ir padės jums visiems įsilaisvinti iš viso to. Malonę gailestingumų ir savo krauju nuplautame. Vietoj tavęs, už tave sumokėti tą kainą.
Bet dabar ne apie tai. Religija ir šio pasaulio dvasia veikia per įstatymo galią, jėgą ir naikina tave. Paslydai, nusidėjai, šia tau atskyrimas į pragarą, šia tau pasta. Lauk iš bažnyčios, rankos tau neištiesi. O kas esi tu, kuris man išties rankos? Tos pačios rankos, kurią ką tik vakar pas nuodėmėvai? Ir tu man neištiesi rankos, melagi, pažvelk, kas esi pats? Žinot, ko nekenčia Dievas? Ne, ne nuodėmės Dievas nekenčia. Jis žino, kad mes visi nusidėlė. Jis žiūri ir nekenčia tavo melo, tavo širdį. Sako, ar pamenat, kai Jėzus pasakė, jums nebūtų užskaityta, bet jums atrodo, kad jūs vykdote teisybę. Pamenat, kai Jėzus kalbėjo pas fariziejams, va kas yra neteisinga, jūs nenorite ateiti pas mane. Jūs nenorite ateiti pas mane. Jūs bandote, remdamiesi įstatymu, įvykdyti. Jūs apeinate mane, Dievą, nesuprasdami, kad manęs apeiti neįmanoma, nes tik aš galiu atgimdyti naujai jūsų prigimti, transformuoti jūs. Ir tuomet jūs panorėsite, patys panorėsite elgtis gerai ir nebenorėsite skleisti blogio. Закон поставлен был Богом не чтобы его исполнить, а чтобы показать. Истатима Дева скиря не там, когда сей буту и вигдитас, а там, когда породит только жмония, но я нутоло. Христос Юда, вирсмо его с галюс погалба и пер абсолюция тотальная трансформация. То дел Христос и ратио, когда суны кинту истатима и поверсту мус Христуми сатиджи. Вот это религия. Во что тогда религия абсолюция и проляю и послепе. Не дай Бог. Не дог Деве. Как еще дар Христос? А Иисус четко сказал, не в Иисусе. О, Иисус аички посаки. Потикину аички. Не Иисус с ним успокейс, о и Христос. Христос не поварде. Все супрантат опе каш. Христос, ты титулас. Помазанный. Patieptasis, pašauktasis, pašventintasis, mes pašaukti tapti Kristumis, tai yra patieptaisiais, atgimusiais iš naujo, ir todėl žmonės pradėjo ne pagal sinodo vertimo nuorodas vadinti krikščionis, o Kristumis, kaip ir parašyta graikiškam originale, ta pačiais Kristui, nes matė juos darant tą patį, ką ir darė Kristus. Paskaitykit greikišką variantą, įsitikinsit ir patys, štai kur esmė. Religija ir šėtonas tai viską pervertė, kad mes religijos atžvilgiu esam neverti, nešvarus, nieko negalim, net akių negalim pakelt ir ką nors pasakyti Dievui. Tu esi niekas ir maldauk, prašyk malonės kasdien gyvulį. Va štai ta būsena, kurioje mes gyvename, aš gyvenu. Kristus nebando priversti senąją prigimti, senąją tavo prigimti nenudėmiauti. Jis perkeičia tave, kai miršta kūnas, atgimsta dvasia. Ir tu atgimsti į naują substanciją. Kaip aš atgimstu? Aš prieš savo akis pastatau tai, ką aš noriu pavirsti, ką aš noriu pasikeisti. Mano ausysė skamba tik tai, ką aš noriu pavirsti. Iš pradžių būna labai sunku, būna lomkės, nes kūnas prigimti stoni. Kūniška prigimtis to nenori. Jinai nori klausyti šetoniškos muzikos, verčiasi pabūti su draugais, trokšta, visko. Bet aš savo pasakiau, sėdėti ir klausyti. Nutrūkdavau, žinoma, nutrūkdavau, krisdavau, taip. Bet toliau tiesiog klausyti, tiesiog žiūrėti ir gerdavau lik tol, kol pas nebuvau šokiruotas. Aš jau nebenoriu visų tų blogų dalykų. Aš jau nebesiverčiu ten. Pastebėjau, kad noriu gėrio. Aš ir gėris. Pats savimi stebėjausi. Aš ir gėris. Nesuderinami dalykai. Niekad gėrio netroškau. Niekad ir niekam nieko gero negalėjau padaryti. Kokios nors dovanėlės, kokios nors smulkmenėlės, mažo šilumos gabaliuko pastebėjau. Ir pastebėjau, kad aš jau noriu to daryti, anksčiau man tik babkės, o dabar aš viską pradedu dalinti, dovanėlės visokias, eik nusipirk, prašau, imk, važiuojam, užmokėsiu už jūs. Pastebėjau, kad noriu tai perktis pats savim stebiu, suprantat, kokia yra persikeitimo jėga.
bažnyčia. Tau nereikia savęs perdirbinėti. Va kur paslaptis. Statyk savo prieš akis į tai, ko tu nori pavirsti. Paslaptis tame. Aš žvelgiu į jį, klausau jo, skaitau jį, žiūriu jo vaikus, noriu tapti jo vaikus. Noriu tapti toksai. Nu, aš apsupu save jo vaikais, aš apsupu save jo šlove ir noriu, ar ne, aš ir virstu, ir pavirstu tuo, kas aplink mane ir kas mano akysi. Taip ir norėdamas, ar ne, būdamas alkoholikais, tampu alkoholiku, lygiai taip pat Dievo atmosferui, kreičiuosi į Dievą, Kristaus atmosferui virtu Kristumi. Tai parašyta, mes dar paskaitysim. Neteiskit manęs anksčiau laiko. Antras Korintiečiam 3.18, štai kur bomba. Skaitysiu šiuolaikinį vertimą. Štai jėga. Prieš perskaitant. Virsmas, virtimo pradžios taškas vadinamas gimimu iš aukšto. Pamenat Nikodemą, kuriam buvo pasakyta, kad reikia gimti iš naujo. Nikodemas nesuprato. Kaip tai, atgal į motinos išės? Sako, tu nesupranti, Nikodemą. Tave yra tiek daug gerų dalykų, yra proveržių. Tau tiek nedaug, tiek trūksta. Te trūksta, bet tu dar ne ten. Tu dar nepradėjai pasikeitimo. Bet tavyje yra noras judėti link to. Bet tai dar ne tai. Pervertimo, pasikeitimo, transformacijos pradžia yra gimimas iš aukšto. Žinot, kad aš patyriau šoką brangiai. Lygiai taip, kaip aš negalėjau pasipriešinti savo pačiam, kai aš buvau pavergtas šio pasaulio dvasios. Taip aš buvau šokiruotas, kai Dievas pradėjo mane keisti. Lygiai taip pat dabar nebegaliu priešintis pats savo. Dabar aš trokštu meilės ir gėrio. Dabar tu jau manęs blogiu nebesugundysi. Kodėl? Todėl, kad blogio nėra, suprantat? Nėra tam jokių priežasčių, aš lioviau atsimatęs blogį ir velnis, matau meilę Dievo vaikus. Na ir kas, kad jie nusideda, daro nuodėmes, na ir kas, kad jie krenta, mes visi procese, aš visus myliu, aš nedarau skirtumo tarp nugalėjusio ir nugalinčio. Ir nuo besimokančio tai daryti, aš neskiriu, aš trokštu gėrio visuose, net ir tame žodike, aš noriu, net ir jame atrasti gėrį, manyje nėra blogio, aš jo neiešku, mano dvasinis matymas, aš nematau blogio, aš matau tai, ką ir pats turiu savo. Vidui. Tai yra tai, ką jau esu sakęs iš pradžių. Mes matom tai, ką norim, ką mes esam nusiteikę. Mes matom tai, ką turime, kas yra mumyse. Tai va, štai kur paslaptis, štai kur jėga. Taip nuo šios dienos, tai vyko prieš daugelį metų, aš specialiai save apsupu tik tuo, į ką aš noriu pavirsti. Išvaliau savo lentynas, išėmiau visus filmus, ne todėl, kad tai nuodėmė ar dar kas. Aš supratau, ko man reikia. Aš pašalinau visą blogį, lioviausi žiūrėjęs filmus su krauju. Pašalinau viską, kas trukdo. Jei mes einam su vaikais į kokį nors gerą vaikišką filmą, aš nekalbu apie tai kaip religijų, telika pro balkoną, viskas per balkoną, tai kūnas, kitą rytą nusipirksi, kaip vienas sakė, išmečiau savo televizorių per balkoną iš trečio aukšto. Taip, bet jis nepasakė, kad sekančią dieną per išpardavimus įsigijo didžiulį plazminį. Rimtas atsitikimas, vieną kartą prie sakyk, tas skelbėsi, pasakoja apie savo žygdarbį, o šalia mane sėdintis kumščio man į šoną ir sako, ha. Taip, jisai išmetė, bet jisai nepasakė, kad vakar kitą nusipirko, aš jam pradėjau prisukti prie sienos į plazminį. Išmetė, žinoma, tik tai likusios dalies garsiai neminėjo. Jo televizorius neveikė, tai buvo vienas senasis. O paskui pamatė naujo nebrangaus reklamą, būkim sąžiningi. Tik atvirai ir sąžiningi. Kažkam kliuvo, ar ne? Aleliuja. Tai tikrai nesugalvota istorija. Taigi, kai tu esi paverstas Kristumi, klausykit atidžiai. Ir čia, lygiai taip pat, prieš savo prigimtį nepasišakosi. Dabar, kai mane bando kišti vandenį, vanduo man nenatūrali būsena, nenatūrali substancija, suprantat, ką turiu omeny. Dabar, jei mane pabandys kas nors įgrūsti, sakysiu, kad tai ne mano, tai ne aš, aš to nenoriu. Viskas gerai, būna taip su visa sale, man ir pačiam taip kartais atsitinka, atsigulu kartais horizontaliai. Su visais ir kvatoju. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jūsų sveikatą. Радость во Христе я нашёл. Džiaugsmas Kristuje. Видно є життя і покій. Похоже, проповідь закончилась. Я думаю, що помокслас побігтас.
Pasibaigė. Įdak, protiv svojai natūrai nepapriešinsi. Taigi, pats savo, savo prigimčiai nepasipriešinsi. Kai aš buvau blogis, aš bandžiau daryti gėrį. Aš niekaip to negalėjau, man tai niekaip nepavyko. Aš kankinausi. O dabar atvirkščiai, kai esu pakeistas Dievo, arba keičiuosi su tame procese, esu transformuojamas į gėrį, aš vis mažiau ir mažiau mėgstu ir noriu ir trokštų blogio, mažiau ir mažiau. Ir mes skaitom tą vietą, kuri ir puikiai iliustruoja visą tai, ką dabar kalbu. Antras Korintiečiam 3:18. Bet mes visi neuždengtais vendai, veidais lyg veidrodyje, stebėdami viešpatės šlovę. Stebėdami ką? Viešpatė šlovė. Žiūrėdami ką? Į viešpatė šlovė. Pastatė prieš save ką? Šlovė. Esame keičiami į jo pavidalą. Esame keičiami, keičiamės į jo pavidalą. Matote, matote, štai Biblija. Štai čia parašyta viskas bažnyčia. Štai tavo laisvės raktas. Nereikia jokių išpažinimų. Вот я тебе даю ключ. Вот он написан чёрной проблему в твоей Библии. Nereikia jokių išpažinčių, prisidirbai visko, vėl išpažintis atsibodo, vėl tas pats. Duokit man raktą, štai raktas, štai jis. Juodo ant balto parašyta, regėdami šlovę. Ne iš Slavika ar Serioga žiūrėdami, o žiūrėdami į jo šlovę, stebėdami jo šlovę, jo veidą, žiūrėdami į jį. Kas čia parašyta bažnyčia? Tai, ko labiausiai bijo religija, keičiami į jo pavidalą, panašumą. Į ką, į ką? Taip, neapsirykite į jį, būtent į jį bažnyčią. Keičiamės, žiūrėdami į jį. Преображаемся, смотря на него, я преображаюсь в него. Žiūrėdami į jį mes keičiamės. Ir kai aš visus tos dalykus supratau, su regėjimu bei suvokimu, mano psichika bei fiziologija, aš supratau, ką padarė šėtonai. Jis prieš mus pastatė į vaizdus ir įvaizdžius. Nori to ar ne? Tu net nekreipi dėmesio. Tu į jos pasiverti, jis virsti tampi. Žinai, kodėl važiuoji į McDonald's ir valgai tą burgelį, nors vos prieš 5 minutes valgyti nenorėjai. Todėl, kad jo reklama ką tik praslydo pro akis. Pica pasirodė. Tie žmonės tikrai jau teleekranai sugebės perdaminėti greitai kvapus. Picos reklama prabėgo ir tu ne 3D, o 4D bus formatas su kvapu. Atkreipė dėmesį, kaip veikia šio pasaulio dvasia, kaip jinai dirba. Kodėl mes perkam visą tą šlamštą, kurį perkam? Todėl, kad tu jį pamatei ir identifikavai save su visu tuo, pamatei save su tuo daiktu, išvydai save tame bimeryje, todėl 30 metų ir skolose sėdi. Mergina savo pamatė su Louis Vuitton Armani. Save su šio laikrodžiu, tame name, su tais baldais. Nam ono ne nužno. Mums to nereikia. Tai šėtonų triukai. Ir jei tu suprasi, kaip gyvena šio pasaulio dvasia, kaip veikia, ir tu imsi ir pakeisi polius. Ir būsi pritrenktas to, kas su tavim pasidės darytis. Kai aš pakeičiau polius ir pasakiau, ach štai, kaip tu čia niekšė veiki. Aš keičiu polius ir apsupu save tuo ir tais, į kuriuos aš noriu pavirsti. Ir aš nustebau ir nepaliauju stebėtis kiekvieną dieną. Aš vaikštau šloviai. Aš tapatus jam ir kiekvieną dieną iš jėgos į jėgą. Iš šlovės į šlovę. Keičiuosi jo atvaizdą. Tuo dar pratęsiu skaityti tą vietą. Lyg veidrodyje, stebėdami viešpatė šlovę, kitaip tariant, tu žiūri į jo atvaizdą. Keičiamės į tą patį pavidalą atvaizdą vis augančioje jo šlovėje. Ir šis pasikeitimas yra iš viešpatės, veikiami viešpatės, kurie yra dvasia. Jūs suprantat, kad šventoji dvasia yra substancija, kurios pagalba tu ir keitiesi virsti. Tu žiūri ir jis kaip asmenybė tave keičia. Vieną kartą paklausiu žieną. Dievo, žino, daug metų dirbau dantų technikų. Dantys, tildai, koronėlis. Iki tol, kaip Dievas mane pašaukė, tai buvo specialybė mano. Tie, kas susidūrė su šia sfera, supras. Iš pradžių dar į paciento dantų antspaudą. Viens, du ir tu turi jo dantų formą.
Это не позитив, это негатив, знаете, да, как ты не позитив, ты негатив, анспудас. Это точный отпечаток. Резиновый отпечаток, который залили его анспудас, гумени санспудас. Этот отпечаток присутствует. Ты пациенту бурно из палыко, та спудас суджува, тогда и сижу, штрауки форма тыги. Когда стою, пилу гипса, дарбуюсь головой с аустинями. И рождево клаусю. Вы знаете, и я спрашиваю Бога. Я спрашиваю у него, говорю, и расклаусю Деву, Вешпатя, паэшкинг ман, прошу, кокий срашвантосис двазис функциос. Он говорит, а ты его держишь в руке. Ось отсаки, ту лыка я саво ранкосе. Мне нет конвульсиос апе. Какая езу лыку ранкосе? Маты та форма, ты или расшвантосис двазис аналогас. Е висада апрекш маня. Нет, вы не поняли. Смотрите. Jūs nesuprasat. Kai aš įsilieju į jį, įsilieju šventąją dvasią, aš pradedu priminti Jėzų. Šventoji dvasia yra tiksli Kristus forma, antspaudas. Noriu, kad suprastumėt. Man tai buvo paaiškinta mano atveju, mano suprantamų pavyzdžių primityvių lygmenių. Aš suprantu, dvasia godėja, aišku, Biblijos mokyklai įsisavinta smegenų pavidalų užfiksuota. Смегену лиги. Аж прошу, пайшкинг ма. Сако, ту я лайкай. И раш сико, мано ранкосе гумини спаудас. Ты бир швентой двасе, и некад не приим сан шловес. И висада да шловит дос ман. И мокис не иш савес, и мокис апи мане. Кас ра швентой двасе? И ра тиксли Кристаус копия. И ран спаудас. Ир кай ту патем кипас я, ту повирсти Кристу. И теки, и беги. Ир паскай, оп, тиксли копия. То шеймининко, курс я ир падари. И раш ранкосе лайкай, тиксли то пациенту дон ту копия. Va tai ir yra šventosios dvasios funkcija, kad tu suminkštėtum, mirtum savo ir leistum jam pakeisti, paversti tave Kristumi. Supratot viso to esmę? Ir kai man visą tai paaiškėjo prieš daugel metų, štai kodėl negalima įžeidinėti šventosios dvasios ir kenkti, todėl kad tu nebeturėsi prieigos. Žinot, kai mes suprantame, kame yra Kristus, o kur jo nėra, viduje mūsų gyvenančios dvasios pagalba. Aš galiu bendrauti su visais ir be jokios klaidos pasakyti, kuriame žmoguje yra Dievas. Todėl kad manyje tas pats ir mes matom, kad mumise tas pats susišaukia. Mes kalbam tą pačią kalbą, mes vienodai jaučiam, mes ir esam broliai ir seserys, aišku, ar ne? Kristuje. Понятно тебе, да? Во Христе. Aišku, ar ne? Kristuje. Mes įlieti į tą pačią formą. Mes įliejam į tą pat formą. Ir kaip mes minkštėjam. Ir kai mes minkštėjam ir to, kaip aš atsiduodu jam, aš žiūrėdamas į tą formą, į tą lekalą, aš keičiuosi į jo pavidalą, į jo atvaizdą, suprantat? Ir jis įtvirtina, sutvirtina, ir kai aš išeinu į sceną, jūs jau nebeturite matyti manęs, jūs matot mane, vadinasi, tai yra netikra, tai apsišaukėlis, manyje jūs turite matyti jį, per mane turi kalbėti ne aš, turi kalbėti jo šlovė, jo žodis, aš nieko negaliu pakeisti, viskas, dėl ko aš esu. Tam, kad ištirčiau ir jisai apsireikštų ne dėl manęs, o dėl tavęs. Todėl ir aš ir noriu visiškai numirti, nes aš pilnai supratau pavirtimo, pasikeitimo jėgą, aš supratau, ką reiškia tapti Kristumi. Aš nekalbu apie tai, kad mes dievai, ar dar kas nors panašiai. Mes ne apie tai, aš kalbu apie tai, kad mes Kristus ir Kristus tam ir kentėjo, kad mes pasikeistume ir žemėje pakiltų jo karta. Štai ką reiškia jo vaikai, ką reiškia jo bažnyčia. Jie visi buvo įlieti šventosios dvasios formą ir dabar žvelgdamas į jį, aš matau Kristų, Kristų, Kristų. Почему Израиль не мог войти в обетованную землю? Кодел Израиль не могли идти по жадетой земле, тик дел венос при жестес. Только по одной причине. Вы знаете, Израиль. Женот Израиль из ещё из Египта. Не смог выйти из Израиля. Bet Egiptas neišė iš Izraelio. Когда они побывали там, они слились. Kai jie buvo pabuvo ten, jie susiliejo ir pavirto tą pačią formą, kuri buvo Egipte. Форму, которая была там, теперь они жаждали этот лук. Ну, кроме того, что Dabar jie ir troško tų pačių svogūnų. Одна из частей. Ir ne tai, kad jie norėjo svogūnų česnakų, tai tik viena pusė. Jie troško tokių pačių dievų, kokie buvo Egipte. Jie išsiliejo jaučio atvaizdą ir garbino jį. Ir tai reiškia, žinot, kas buvo šlikščiausia dievo akysė. Gerai jau tą jautį išsiliejo, pavadino jį kažkaip, bet šlikščiausia tai, kad jie pavadino jį viešpačių dievų. Tai to dievo akysė, kuris išvedė juos iš Egipto. Ir šiuolaikinė religija visą tai vadina dievu. Ir kas baisiausia dievui, nevadink tai dievu. Tuo dievu nevadink tą kaip nori, sekto klubų, gerų laikų leidimų, o dievu vadink tai, kas ir yra dievas. Lenksis ar ne, tai stabų garbinimas. Lenkis, garbink gyvąją dievą, lenkis prieš jį.
Даже когда они увидели гигантов, нет, когда išvydo pažadėtoj žemėj gigantus, Judaugelio viduj prakalbo vergas. Ar žinot, kas yra karys be kardo ir vergas su kardu? Suprantat skirtumą? Karys ir be kardo yra karys. Jis tave pasmoks, užgrauš ar kitaip su žemėm sulygins. O vergas ir liks vergu, nors tu jį ir į tanką pasodink. Jis ten iki ūsų apsidirbs. Jam tankas nepadės, numirs iš baimės jisai. Atsidarai liko, ten vergas jau negyvas guli. Anksčiau aš sportavau ir dar prieš prasidedant varžybom, jau žinodavau, kad tą priešininką ar varžovą aš jau įveikiu. Sportininkai žino, ką turiu omeny. Išeini į ringą, žiūri jam į akis ir tu jau jį nužudėjai. Pastorius Aleksandras žino, ką aš turiu omeny. Tai valia, tai dvasia. Tai ne raumenys, nieko bendro su tai. Kartais aš žiūrėdavau, kaip toks mažiukas, nedidukas, mane į mazgą sulenkdavo ir suriždavo kelis kartų. Jis kaip blogio kamuolių žiūri į mane, jam tik tai švilpuko dėl reikia. O aš švilpiniuoju, noriu gyventi. Žinot, sporte raumenys ir parametrai nieko nereiškia. Sporte, pamirškite apie tai, sporte yra dvasia, žvilgsnis, nusiteikimas. Tai virsmas, kas esi pats tu savo paties akyse. Tai va, ir Izraelis savo akyse buvo kuo? Skėriais. Jie taip ir kalbėjo, mes buvom jo akyse skėriais. Tai taip ir likom savo pačio akyse skėriais. Atspėkit, kas laimės? Dar prieš krovai prasidedant pralaimėjo pasidavė. Todėl Dievas ir negalėjo juos vesti, nes į pažadėtą žemę turėjo įžengti jo vaikai. Skėriai į pažadėtą žemę neina. Bažnyčia identifikavo save su tuo, ką jie pasiūlė prieš tai buvusi kartą. Žinot, kodėl mums reikia visuotinės reformacijos? Tai ne pajokavimai ir skambios frazės. Tai realybė. Todėl, kad mus pavertė silpnais, paklusniais vergais. Pažvelkit, kas dabar yra bažnyčia. Didžiaja dauguma. Ne apie visus kalbų. Kalbu, kad Dievas visą turėdavo 7000 nesulenkus kelių. Visada ir visur jis turėjo savo vaikų. Bet pasižiūrėkime daugumą. Į tai, kas dabar vadinama bažnyčia. Ar jūs ten rasit gyvąją Dievą? Ne, tikrai ne. Jūs rasit brolį ir tokio pat molio. Ką tik tai nori, tik ne Dievą. Žinot, kodėl mes esam silpni ir nuolat pralaimi? Aš Dievo klausiau, kodėl aš, ilgai būdamas vieno iš bažnyčių, vis dar esu silpnas, kodėl nieko nesuprantu, nuolat meldžiuosi už kažkokią pergalę. Aš net gyvenu, aš tik tai išgyvent bandau, egzistuoju. Atviri žmonės supras apie ką aš. Elgiuosi, bandau atrodyti, lyg būčiau gyvas, bet iš ties viduje tik bandau išgyvent. Ten apsirengiau viską ir tai vos ne vos. Marškinukus užsitempiau, atėjau. Ačiū Dievui. Kokiam Dievui, kokia šlovė. Tu vos kvėpuoji, vos šiai civilkai, vos tik karas prasibaigė pralaimėjimu. Tu visą mėnesį riedi pralaimėję žemyn, vos tik sulaikai save rankose, tau kad tik prieštarnavimą bent susivaldytum. Ir aš paklausiu, kodėl taip viešpatį. Jis atsakė, sūnau, tu turi suprasti pavirtimo keitimosi jėgą. Tu esi tai, kas to prieš tavo akis. Turi suprasti, brandieji. Kai kas prieina prie pastorių ir kreipiasi, o pastorių. O jis sako, melskis, sesė, broli, pasninkauk, tu nugalėtojas. Aš tik vėliau supratau, aš silpnas, sėdžiu silpnas 5 metus šitoj bažnyčiai. Ir viskas todėl, kad aš tavo kopija. Kai kas nesuprato, paklausykit atidžiai. Leidžiu truputį atsikvėpti jums, pauzę padarau. Klausyk atidžiai. Dar vienas stiprus smūgis buvo. Jūs tiksli kopija, ne tik išoriškai, bet ir tiksli kopija viduje. Mes šnekam tų pastorių, diakonų ir tarnautojų kalbą. Mes šnekam tos bažnyčios kalbą. Aš silpnas, mes silpni, nes jie silpni. Žinau, kodėl jisai nusidėlis, todėl, kad ir aš toks pat nusidėlis. Nes jis būtų šventas ir švarus, aš pavirščiau tuo, į ką jis žiūri, suprantat? Aš pradėčiau mylėti, jei jis mylėtų. Ir aš nuoširdžiai negalvau, kad esu koks tai monstras. Aš sėdžiu bažnyčiai, nepraleidžiu nei vieno susirinkimo, mėčiuosi ir pasninkau, viską atiduodu. Ir kodėlgi aš visgi toks pat puvena ir niekšas?
Ogi todėl, kad jie puvenus ir niekštai stovintis prieš mane. Ir tai atvirai ir sąžingai. Aš esu tai, kas yra jie. Ir kai aš tai supratau, tariau savo, geriau jau aš išeisiu ir apsupsiu save tuo, kas man atrodo geriausia. Ir kai tai vyko, visi pasukiojo pirštų prie galvos, o tėtė atsuko visai kitą pirštą. Jis tarė, sunelį, tu supratai. O dabar eik, ne tik per virtimo ir keitimosi jėgą, bet ir atskleista paslapti mano bažnyčiai. Jie tavęs nekęs, bet visi klausysis tavęs, ir kai kurie jūsų pasiims šį principą. Nes kai kuriem jų pakanka sąžiningumo pripažinti tai, ką aš ką tik pasakiau. Ir pareikšti, taip dieve, tas prakaituotas idiotas teisus, tas rėksnys ir šokinėjantis padaras teisus. Kažkur visgi jisai teisus, nors jis man ir nepatinka, bet jis teisus. Aš jo nepasitikiu, bet jisai teisus. Nors nuo ko nors pradėk. Aš tave vis vien myliu ir nematau blogio tavį. Nes aš jo nenoriu ir savį, tik meilė ir gėris. Žinai, kodėl aš nieko neįtarinėju? Todėl, kad aš neįtarinėju savęs. Žinai, kodėl matai, kas vagia? Nes tu esi toks pat. Tai tu kažką nuolat kombinuoji, uostinėjai, juose matai save, a? Pastor. Jis panašus į mane. Pastoriu, pasiektą žmogų. Jei tai išmintingas pastorius, jis sakys, dėkui, nuo tavęs ir pradėsiu sekti. Nes tu juose matai save, dėkoju. Mus pavertė silpnais, bejėgiais, nuolankiais tarnais. Žinai, kodėl esi silpnas? Nuolat depresuoju pralaimi, nes tai yra aplink tave. Tu į tai žiūri, sugeri tai ir po kiek laiko norėdamas ar ne pats pavirsti tuo. Šėtonas puikiai išmano identifikacijos principą, virtimo principą, todėl jisai pasirūpino, kad prieš mūsų ir bažnyčios akis, visur, kur esame, būtų silpni ir bejėgiai lyderiai. Silpna ir negarbinga struktūra, nes paskui visi pavirsta tuo, ko yra jų lyderiai, virsta tuo, ką jie mato. Žinot, kodėl nebepamokslauju tokiems žmonėm? Aš nekariauju, visa tema išsemta. Mes nekariaujam su jais, mes dabar keliam, statom visai naują kartą. Turi iškirti visai kitą bažnyčią. Žinot, kad yra 7 milijardai žemės gyventojų, kuriem reikia Kristaus, Jėzaus Kristaus, gyvo Jėzaus Kristaus. Patikėkit, tų, kurie tave nepažįsta, nežino daug daugiau nei tų, kurie tave pažįsta, tai liudijimas. Kai aš sakiau, Dieve, visi mane paliko, Dievas mėgsta pajaukauti, sako, gerai, skaičiuojam visus, imk lapelį, tušinuką, skaičiuojam, teta Daša, teta Tanė, brolis Sergejus, dėdė Dima, tai ką, čia visi? Nu, sakau, taip. O jisai sako, o kiek gyventojų yra žemėj? Kai mes sakom visi, tai nėra tai, ką turiu omeny Dievas. Dievas sako, visi tave paliko? O tave visi pažįsta? Ir kai aš paskaičiavau, supratau, kad tie keli žmonės mano gyvenime visai nieko nereiškia. Vos tik aš nusisukau ir išvydau šimtus tūkstančių, kuriem reikia Kristau. A, dėkoju, tėti. Visi. Beje, tai labai jokinga. Labai jokinga. Visi mane paliko. Paskaičiuok savo visus, bus lygiai taip pat juokinga, kaip ir man. Vos tik pasisuksi dešinėn, jau bus 3 kartus daugiau ne visų likusių. Dievas mėgsta pajokauti. Žiūrėk, Šėtonas punkiai išmano identifikacijos principus. Jis pasirūpino, kad mes matytume silpnus, kvailus lyderius ir struktūrą. Luko 6 skyrius 40. Pažiūrėkim, ką kalba Jėzus. Tai tiksliai yra tai, ką aš dabar kalbu. Būtent tai. Luko 6:40. Mokinys nebūna viršesnis už mokytoją. Kas nors supranta, kablelis. Bet kiekvienas mokinys baigęs mokymą. Bus kaip jo mokytas. Atkreipė dėmesį. Visa tai, ką aš ir kalbėjau. Tik čia patvirtinimą žodį, taip sakė Jėzus. Niekas nėra viršesnis už savo mokytoją. Tu sėdi bažnyčiai ir nesi aukščiau nei mokytojas, nes tu tiksli savo mokytojo kopiją. Nori keistis? Keisk mokytoją. Pakeisk savo dvasinę, nori pakeisti savo dvasinę būseną? Keisk tai, kas prieš tavo akis. Taip Jėzus kalbėjo. Ne, aš keiskis ir pasikeisi. Brangiai, mes niekad nesustabdysime.
nesustabdysim savo pasikeitimo niekaip. Stop. Bet aš turiu pasirinkimą, į ką aš pasikeisiu. Aš keisiu bet kokiu atveju. Tai bomba, supratot, aš keičiuosi bet kokiu atveju. Jau tiesiog dabar. Tu, jis, jį, mes visi keičiamės. Kasdien, kiekvieną minutę, bet į ką? Štai kur klausimas ir štai kur pasirinkimas. Į ką mes keičiamės? Aš bet kuriuo atveju, kas stovi man prieš akis, aš vis keičiuosi ir keičiuosi. Galiu suktis į kitą pusę ir toliau vėl keistis į kitą substanciją. Taigi išsirink, į ką noriu pavirsti, pasikeisti, iškelk prieš savo akis tai, į ką tu nori būti panašus. Pradėk įsisavinti, sugerti tai, kas tave pradės paversti Kristumi. Tai ir yra mano pozicija. Štai kodėl su netyrai žmonėjom aš niekada nesėsiu prie derybų stalo. Neįsiu į kompromisą su jokiais niekšais. Niekas manęs nematys su tokiais ir išgamomis. Nesisėsiu ir nevažiuosiu. Aš nenoriu jų priminti. Niekiek nenoriu. Žinot, kodėl Sinedrionas, kai Jėzus pakilo į dangų, pagavo mokinius ir jie buvo šokę? Sako, jie tikriausiai vaikščiojo su Jėzumi. Jie mokiniuose ką matė? Jie matė Jėzų. Mokinius pagavo, na ir sako, nežinom, kas darosi, bet jie buvo kartu su Jėzumi, tokie panašus. Ir mokiniai negalėjo išsiginti to. Nusiplatno to, buvo. Na ką, jau matosi? Tu jį panašus, ką ir bekalbėt, buvai su Jėzu, nes aš jį žinau, o tu toks pat kaip jis. Tai va, mokinys nebūna viršesnis už mokytoją. Kiekvienas mokinys baigęs mokymą bus toks kaip ir jo mokytojas. Todėl aš ir neužtruksiu ten, kur man nesinori visu tuo pavirsti. Todėl ir patariu, jeigu tu nenori būti panašus į savo mokytoją, keisk tą mokytoją, pakeisk savo mokytoją. Nenori priminti savo bažnyčios doktrinos ir marazmo, keisk savo bažnyčią į tą, kur yra tikroji bažnyčia. O nėra bažnyčios aplink, geriau vienas su knyga, su Biblija rankose, su Dievu, ir aš greičiau pavirsiu į jį, jo atvaizdą, nei su tavim. Aš galiu rinktis, aš turiu pasirinkimą, ką aš pastatysiu prieš savo akis. Aš pasirinkau, todėl daug kas manęs ir nemėgsta. Tu nebendrauji su tais aranais, to pats vėk, kodėl nenoriu būti panašus į juos, mes silpni kaip bažnyčia. Ne todėl, kad mūsų dievas kitas ar mes bejėgiai, ne. Praktiškai kiekviena mūsų veikia identifikacijos principas, pasąmonės lygmenių, beveik mes visi tiksli kopija to, kas mums buvo prieš akis daugel metų. Komunizmo statymas, net netikėjai tuo, netikėjai komunizmu, bet mes visi komuniekai buvom. Šetonas, įdomus profas, jisai profesionalas. Mes su jumis kariaujam su nekvailu priešu. Atspėkit, kodėl. Kiekvienoje aikštėje, kiekvienam kabinete, politinio švietimo patalpose buvo vėliava, veidas ir Iljičiaus paveikslas. Dabar jau tikriausiai aišku, kas ir kaip. Ir kodėl. Todėl, kad žiūri ar ne, nori ar ne, mes visi pasikrikštėjame iš šio pasaulio dvasę. Žinot, kodėl mums reikia tiek metų, kad išsivaduoti nuo komunizmo dvasios? Kas yra komunizmo dvasia? Tai kontrolės, kaukių dėvėjimo. Tai yra dvasia, kuri verčia būti vienodais ir niekur niekada niekur neišsišokti. Mes nešiojame šią dvasią. Pažiūrėkite į amerikiečius, jis atsigulė ant žolytės, o tu stovi, ha, pažiūrėk, ha, išsidrebė. Suprantate, apie ką aš? Amerikietė. Jinai guli ten. Mėgaujasi dangaus vaizdu. O tuo pat metu komunistai žiūri, koks čia dangus, žiūrė, kaip lašinius išvertė. Į jo šlaunis pažiūrėk, o jau megztukas koks kaip aptemtas. Tavyje tie komunizmo, kad dar net neįsivaizduoji. Tu ramiai saugu irgi šalia ir išsilaisvink. Žiūrėk, guli stotelį, žiūrėk, kaip prieja. Ir da šypsosi, ko čia danti šiaip. Net neįsivaizduoji, kaip mes visi suėsti šios komunizmo dvasios. Mums dar ilgus metus nuo to vadotis. Mums vis rūpia aplinkinių nuomonė. Mūsų nuomonė, karvi nuomonė, mus viskas jaudina. Kaip atsisėsti, kaip atsistoti, kaip išeiti, kaip ateiti, kaip užsekta, kaip neužsekta, tai komunizmas.
Aš kai tik čia atvažiavau, pradžioje pasakiau, amerikosai idiotai. O pagyvenęs kokius du metus, aš sakau, koks aš idiotas. Jie laisvi žmonės. Užaugo be Iljičiaus portreto, jų niekas nereikiavo ir kaklarai šią nerišo. Jie nedainavo tų debiliškų dainų mušant būgnam. Ir jie neturėjo tų politvalandėlių ir darbo stovyklų. O mes su jumis viešpatė, pakeisk mane, a? Aš ir pats sau kartais bjaurus. Mes šypsomės. Šypsotės, vadinasi tiesa. O, Jėzus. Итак, Илья и Елисей. Пару моментов я заканчиваю. Taigi, Elijas ir Elzėjus, dar keletas punktų ir aš pabaigsiu. Tikiuosi, daugiau ar mažiau pavyko perteikti sekančią pakopą. O vakare bus dar. Dar tokiais keliais nevaikščiu. Elijas ir Elisėjus, sakykit, prašau, į ką žiūrėjo Elisėjus savo gyvenime? Alio. Elisėjus žiūrėjo į Eliją. Atspėkit, kuo tapo Elisėjus? Dvigubai tuo, į ką jisai žiūrėjo. Dabar tiesiog paskaitykim. Iš pradžių Elijas užmetė ant jo apsiaustą viršutinį drabužį ir Elisėjus patyrė šlovės prisilietimą. Kitaip tariant, eina Elijas, nieko nesakydamas, nusivelka savo viršutinį drabužį apsiaustą, meta ant Elisėjus, kur sarė. Ant Elisėjus užkrenta apsiaustas, jį padengia ir ant to apsiausto daug kas buvo, paminam tą apsiaustą. Tas drabužis jį išverčia iš koto, Elijas vėl nieko nesako. Elisėjus prie jo pribėga ir sako, leisk atsisveikinti su namiškiai. Gali savo įsivaizduoti, netarės nei žodžio. Pats ateina ir sako, dabar aš tavo, aš su tavim. Ir aš žiūrėsiu tik kitai. Tas apsiaustas, ta šlovė mane patraukė ir tu tas, kas jie dėvė, aš to trokštu. Ką padarė Elisėjus? Jisai pastatė figūrai, kurią vėliau pasikeitė ir tapo dvigubai toks pat. Kaip vaizdas. Antra karalių knyga, antras skyrius, aštunta eilutė. Elijas paėmė savo skraistę ir susukęs ją, sudavė per vandenį. Vanduo persiskyrė į dešinę, į kairę. Ir jie galėjo perėti sausą žemę. Jiem perėjus, Elisėjus sakė, saky, ką galiu tau padaryti, kol nesu nuo tavęs maimtas. Elisėjus pasakė, prašau leisti man paveldėti tavo dvasius dvigubai. Žinot, mes matom, trokštam ir gaunam tai, kas buvo prieš mūsų akis. Noriu, kad suprastume čia mintį. Tai paslaptis ir tai, ką aš čia kalbėjau. Jau pusantros valandos. Viso esmė šito pamokslo slypi tame. Prašyčiau leisti man paveldyti tavo dvasius dvigubai, atsakė Elisėjus. Sunkaus dalyko prašai, tarė Elijas, jei matysi mane, kai būsiu nuo tavęs paimtas, tau bus šitai suteikta, o jei nematysi, tai nebus tau suteikta. Žinot, kodėl gydė mokinių šešėlis? Jie buvo meistro, savo meistro buvime, akivaizdoje, šventumo buvime. Juos pats Kristus padengė. Ir kai Kristus nuo jų buvo patrauktas, jie priminė tai, jie buvo Kristaus kopija, vaikščio tai, ko negalėjo suprasti ir paaiškinti. Tai buvo tai, ką žmonės vadino šėtonu, nuo ko atsižadėdavo, ko negalėjo suvokti. Nes tie žmonės buvo iš kito išmatavimo. Jie priminė kitą asmenybę. Tai buvo tai, ką niekam kitam neprilygo. Jie identifikavo save su Kristumi, mes neturim beveik nieko, nes mes identifikavom save su tą krikščionybę, kurią matom aplink, bejėgė, be šlovės, pasmerkta, pralaimėti. Mes nevalingai tampame tuo, tą kopiją, kurią matom aplink. Norim to ar ne, mes pavirstam į tai. Todėl šėtonas mūsų ir nekenčia, nes mes esam Dievo šlovės nešėjai. Ten tai buvo tai, ką vadino šėtonu. Ar žino, kodėl religija itin nekenčia jūsų nuolankaus tarną? Tau pasakys, klausyk, ko nori, tik ne jo. Eik kur nori, tik ne pas jį. Religija tiksliai nurodo, kur tu turi būti ir ko klausyti, supratot?
Kai aš augau ir tie patys netikėliai man davė nurodymus, ko neklausyti. Aš neklausyti to rano, aš susipirkau viską, ką jie draudė klausyti, pirk, ir man nuo gyvenimas kardinaliai pasikeitė. Man sakė, šitų knygų neskaityk, aš padėkoju, žinau, ką tiksliai turiu daryti. Вы должны понять, что дух этого мира, он настолько глуп, что он тебе покажет, что... Что пасаулио двасе и религия, ее сквейлос. Религия сама покажет. Кад тау ее снуродис, ко тау рейке. Религия пати, ты нурудис. Религия не сикенча, но амчу ки Христос луку, вис та пати. Кейчаси жмонес, а двасе лека, вис та пати. Просто мы выбираем, хотим ли мы быть врагами. Мы только ты тесёк посеренкам, ар мяс норим вергауть шей двасей, ар ренкамес лайсве ир кейчамес, ир вирстам туа, ко аш норю, о не ко ту ман броли, пасакей, ко аш турю бути. Ко аш норю бути ир трокшту. Ир по кек лейко отлезгю. Я хочу быть похожим на него. Вот почему я смотрю на всех, в ком есть он. Я слушаю музыку, в котором есть он. Ir štai kodėl aš žiūriu į visus, kame jisai yra. Ir noriu būti panašus į jį. Aš klausau muziką, kurioje jisai yra. Aš klausau šlovinimus pilnus jos, skaitau knygas, per kurias man kalba jis. Aš apsupu save juo ir paskui stebiuosi jau pačiu savimi. Nes aš jau nebenoriu pykti. Stebiuosi, kad be jokio smūgio, raginimo ar pasninko. Aš noriu meilės ir gėrio. Pastebėjau, kad nebesu šikštus. Žmona įrodys. Atleisk, kad užaugau Ukrainai. Aš pasidariau geras. Na, tiesiog geresnis. Aš dar tobulėjau, aš esu procese. Atviras iki galo. Ką jau be padarysi? Aš procese. Aš jau kur kas geresnis, daug geresnis, nei buvo anksčiau. Ir tai ne todėl, kad aš dirbu su savim. Pamirštai kūnas. Aš nedirbu su savim. Aš prieš savo akis iškėliau vaizdą, kurį aš noriu pavirsti. Ir tame procese po kiek laiko žiūriu, kad aš jau nenoriu to oro, nuo lygiai taip pat, kai aš negalėjau kovoti ir veikti kūno prigimties, taip dabar jau kūnas negali veikti manęs, kitas išmatavimas, kita sfera, gėris. Dabar jau kiks mažodžiai nebeisprūsta. Žinai, kai užlipa ant kojos ir mažoji, arba mažoji pirštelių trinktelį į lovos kraštą. Matytas mažasis pirštelis tam ir sukurtas, kad trankytųsi lovos kampą. Likščiol nesuvokiu, kam jis skirta, išskyrus vieną naktį kampam tik dingšti ir... Dievas testoja tave, per tave tik pip, pip, pip. Dievas sako, nu dar nepasiruošęs, eik mėgot. O kai trenkiesi ir iš tavęs aleliuja pasigirsta. Situacija ta pati, o tu jau kitoks. Tas pats kampas, tas pats mažasis pirštelis, tik iš tavęs dabar jau šoka ne šėtonas, o Kristus. Amen. Amen. Вот почему дьявол пытается опорочить и облить нас грязью. Вот Штай, кодел шетонас мус ир бандо апьодинти ир апипил пурву. Ишленда апкалбос мелас ваизду фильмы. Те не раси нет 1% тесос. Висишкай придемта ир ишпуста тематема. Кодел? Dėl tos pačios priežasties, kaip ir su Kristumi, tie, kurie neša šviesą, tų velnės nekenčia, kurie neša gyvenimą, laisvėj, tie jam labiausiai rūpi, brangiai. Tapkit panašus į Kristų ir nustepsit, kad mes pasidarysim panašus. Kaip pergalėje, kaip filmuotojų medžiagojų atsidursi, būsi Benkinas, Legevas, tada Šapovalovas, be, ir tu taip pat ten papulsi. Все нормально. Я и желаю тебя тоже вот нусипение горбе. Аллилуйя. Линкю ир там. Как посиродит он фильмуке. Шетона жино ка родит. Аж ты бжюра, а шита, ты ты ты. А, шито не мачу. Рики открыть демеси. Пожиресю фильмука ир буси шокируотас. Ва будент юас и рики жюрет. Ишмеск виска палик тик юас. Будент, курия ира таме фильмуке. Пирк ю книгас, ю мокима сакик девят, агул ты буна мано мокто. Я шнорю повести тавим. Амен. Дар сик поклаусю, прежде чем поигнамас. Kas yra prieš tavo akis? Pagalvok rimtai. Kas tau dabar stovi prieš tavo akis? Jei nenori tuo pavirsti, pakeistai, kas yra prieš tavo akis. Nes tai, kas yra prieš tavo akis, gali pakeisti, bet tu nepakeisi to, į ką tu pavirsi. Jei tu pašalinsi ir pasistatysi tai, ką nori Dievas, ko nori Dievas, tu ir tapsi tuo. O jei nepatrauksi, tai taip ir liksi tuo pačiu visą gyvenimą ir stebėsis, kodėl visą laiką davėsi, plakėsi, mušėsi, lėjai prakaitą ir nieko nesugebėjai pasiekti. O paslaptis paprasta, tu visą gyvenimą nenorėjai patraukti to, kas yra prieš savo akis ir kalbai tavo gyvenimą. Amen, atsistokim. Atsistokim. Prieikit kas nors prie klavišo, brangiai. Дорогие, пусть сегодня будет такая честная и искренняя молитва. Тегул шенден буна попроста ир нуширди молда. Сажнинга ир отвера.
Просто скажи ему, любимый, я даю тебе обещание. Tiesiog kreipkisi į jį, pasakyk, mylimasis, pažadu tau, kad grįžus namo, parodyk man, ką reikia pašalinti, patraukti iš mano gyvenimo. Pažadėk sąžiningai. Nesam čia, kad šokinėtume, ar kulverčiais verštumėmės, ar kažką įrodinėtumėm. Mes čia esam, kad atsidurtumėm po rengenu. Dabar vyksta diagnozavimas. Mylimasis. Просто скажи ему честно, скажи, любимый. Покажи мне, пасакик я, милимасис, породик ман, каман рейкя патраукти, пашанити ж саво гивенни. Дабар юсу телефону аппаратус ира те нумери, курёс рейкя иштринкти сесть, тесок дабар. Ужрашу книгутей, ту тури пуслапюс, курёс рейкя плешти лаук, тесок дабар. Те жмонис, то ситуациюс, тэй не тау. Тау швентой дваси ир пас дьевас нуродис, кас тури бути пашалинта. Неш преш статидамас канор швента, тури пашалинта. Все то, что нешвару и нетира. Вы должны пребывать в молитвенном состоянии. Перед тем, как Бог возвращался в Израиль. Мельскитес, брангей, посиликите молдовос бусены. Приш гриштант Израиле, ка девас лепя подарите каралю. Если ты хочешь, приш ман гриштант, цаку шкирзгиря, сунайкин стабус. И ту брангус Израилю каралю, нори кадаш грищу, пашалинг висус ивайжис, патрауг виса блоги. Ишкирзг висас гирес, сунайкин висус стабус, судягин, патрауг висус малус. Ишкирз, уж пилк тос аукурус, ир томет аш гришу. Как поставить что-то чистое. Преш постатан канор стира. Аш ир ту, турим пошвалинти, тей гасра не швару, не ашвара блоги. Не рейке ити радгайлау. Виса шендай намес ишкринау. Рейке приимти спрендимус. Дабар рейке тау спрендиму. Аш нуспрендю. Пакейсти баиздус, ивайжу саво гивенна. Bažnyčia, kad jūs žinotumėt, kaip viskas paprasta. Jūs, brangiai ir mylimieji mano, žinotumėt, kaip viskas paprasta. Kai aš pakeičiau vaizdus, aš pradėjau keistis. Ir paskui, kai suvokiau virtimo, keitimosi skonį, kai aš supratau, kad manęs jau nebereikia versti melstis, aš jau nebegaliu nesimelsti. Bažnyčia, jūs privalote suprasti, brangiai, supraskit. Manęs nereikia versti mylėti Dievą, aš negaliu jo nemylėti. Aš laukiu iki sekundžių, kada paliksiu visus ir grįšiu pas jį, ir tai tikroji mano širdis. Aš buvau šokiruotas, kai kuomet aš prieš akis pasistačiau jį, man nebereikia kovoti nuo tol, nebereikia kovoti su nuodėme. Jis nebeartėja prie manęs, aš esu jo elemente. Aš kažkodėl pradėjau mylėti, ieškoti meilės ir matyti kituose žmonėse meilę. Aš pats nustebau, kai pradėjau klausyti šią muziką, šias asmenybės, kurie vis man kalbėjo ir kalbėjo mano dvasę. Aš nustebau, kad aš vis daugiau ir daugiau norėjau Dievo. Ir aš lioviausi kauti su purvu. Purvas pasitraukė nuo manęs, jis atsiskyrė. Aš dėkoju savo Dievui. Aš ieškau ne ten, kur noriu. Aš nenoriu pasirodyti toks, koks ir nesu. Aš vis dar kelyje procese, bet jau nebe ten, brangiai, kur buvau. Aš jau toli gražu nebe ten. Ir aš galiu sąžingai pažvelgti save ir pasakyti, ačiū, mylimasis, aš jau nebe toks, koks buvau prieš 10 metų. Atgal, aš kitoks, aš vis labiau ir labiau stebinu save. Dabar jau man nes nebereikia priversti skaityti Bibliją, tai mano duona, tai man nereikia saverti būti su juo, jis mano gyvenimas. Man nebereikia skambinti ir ištraukti iš jo buvimo, man reikia skambinti ir ištraukti iš jo buvimo, nes jis mano likimas ir maistas. Ir kai aš priimu duonos lažimą, aš išties valgau ir geriu jį, tai nereliginis ritualas, aš valgau jį. Visų pirma, būk sąžininkas su savimi, liaukis lapstytis, gali neklausyti manęs, paklausyk savo širdies, pamiršk pamokslininkus, paklausyk savo širdies, įsiklausyk į ją, ji tau pasakys. Aš čia ne šiaip savo, sakau, mylimiai, patikėkit. Aš čia ne šiaip savo, nes čia yra tų, kuriems visą tai yra gyvybiškai būtina. Эта тема, эти некоторые фразы, которые звучат здесь, они kurios ištrauktos frazės, kurios skamba čia, jos būtinai reikalingos čia tau. Dievas pasiuntė mane čia dėl tavęs, nes tau reikėjo išgirsti tai savo ausimis ir pergyventi tą dvasę pačiam.
Я всегда Богу говорил, папа, если это один или там. Аж вис оцеки у девы. Kad man nėra svarbus kiekis, vienas ar milijonas, aš tarnauju, skaičiai man nedaro jokio įspūdžio. Man svarbus rezultatas, mylimieji. Pakeistų likimų rezultatas. Va, kas mane traukia. Mane traukia vienas, dar vienas pakeistas likimas. Pažadėk jam patraukti, išmesti visus stabus iš savo gyvenimo. Patikėk, vos tik tu brangusis pasimesi šią maldą, ta dvasia, kur yra tavyje, nurodys, kas yra stabas tavo gyvenime. Jei leisi jai, Dievo dvasiai, kalbėti į tavo širdį, jau dabar jį tau pasakys, sunelį, dukrelį. Sėdant į savo automobilį, mesk lauk tą muziką, mesk tuos daiktus, išmesk tą stabą, kuris kaba namuose ant sienos, guli po lovą, mesk ją, išmesk ją. Tai ne tavo sūnau, ne tavo dukra, aš tavo turtas, mano vaikai, aš jūsų svajonė. Jis Jėzus tam pasakys, jis prakalbės, tik duok jam tą galimybę, suteik ją. Nebandyk būti tuo, kas nesi, tai melas. Dievo vaikai mato falšą, kalbėk atvirai. Sau ir jam pasakyk atvirai, parašyta, mūsų Dievas su nuoširdžiu elgesi nuoširdžiai. Jei būsi veidmainis, Dievas elgsis atsižvelgdamas į tai. Sakyk. Бог поступит по лукавству сердца твоего. Не лукавь. Скажи честно, скажи, любимый, я устал от лжи. Не ведьмейняк. Сакик я, милимасис, поваргау на мяло, поваргау на савяс. Поваргау на ту монстру саво ведуй. Потом пообещай ему, любимый, я поставлю перед моими глазами. И потом пожадек я, кад прир саво кис бус йо ваиздас. Я теперь буду находиться и пропитываться тобой. Аж бус ир сугерсю тавя, шанисю виска, кас маня поверча туа, кас не тинка тау. Не в то, что угодно тебе. Я ставлю перед моими. Пошанцю виска, кас маня поверчи туа, кас не тинка мата, а прир саво кис пастатисю тик ты, и ка велю унорю поверсти. Я благословляю эту церковь. Аш милю тавя, брангусис. Laiminu šią bažnyčią, pastorių, viešpatį, mano mylimasis tėtė. Laiminu visus tavo vaikus, kurie yra čia. Mes čia viena šeima. Nieko nėra aukščiau ar žemiau. Mes visi viena šeima ir mums reikia vienas kito. Aš prašau, mylimasis, tegul šis žodis nepasilieka vien tik smegenyse. Tegul jisai nusileidžia į žmogaus dvasę ir pakeičia mūsų pasaulėžiūrą. Pakeičia mūsų esybę. Tik tavo žodis tai gali padaryti, mylimasis. Ačiū už viską. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Atiduok jam šlovę.